truputį proto šaltų nervų. Anksčiau reikėjo truputį pristabdyti, taip aš mėgstu sakyti, negerai per anksti išeiti į priekį. Buvo 15 taškų, kai lygė dar 5 minutės, tai nebuvo gerai. Klausimai. Galbūt kiek sėkmės pritrūko ir toje kovoje dėl atšokusių kamuolių pirmoje pusėje. Neptūnas net kovoja ne vieno polime, po pertraukos net 14. Čia net, nu, taip galima sakyti, sėkmė. Kartais pagauni kamuolį, kartais nepagauni, lygiai taip pat mesdamas ten į lanką arba tiesiai į krepšį įkrenta. Taip, gal kažkiek, gal ne tik sėkmė, gal tokios koncentracijos, kad čia turbūt nepastūmiau, nepasilaikiau žmogaus, tai dėl to taip gausi. Bet Neptūnai įspraudėti tokį nepatogų žaidimą, jiems teko mes tuos tritaškius tokius, kur tas taiklumas tikrai nebuvo itin aukštas. Tai aš ir sakau, kad džiaugiuosi, kad vyrai padarėm išvadas ir prisimenu pirmas varžybas, kai Šiauliuose žaidėm, tai ir kamuolius ten pralašėm triuškinančiai, ir metimų neužsidengėm. Dabar kažką padarėm kitaip ir ne tik, kad laimėjom, bet nedaug te trūko, kad ir atsiloštume. Taip, kad džiaugiuosi vyrų tą tokią, nu, gerą dvasę, sakysim, komandai, kad niekas nepanikuoja. Justas Furmanavičius tapo tokio tikrų kozirį pirmoje pusėje, net nebuvo pasirodęs po pertraukos, vienas po kito perimtas kamuolys, tokia teigiama energija įnešta į aikštę. Nu, čia yra, man kaip treneriai, tai tokia pamąstymai, filosofija. Kartais žmogų pasitikė išleidė į penketuką, bet jis vos nekai perdega. Ir kartais jį užmiršti arba paliekė be dėmesio, ir paskui sakai ten per pertrauką, kad aš tikiu, tu gali sužaisti, ir žmogui būna toksai malonus paskatinimas. Mane labai maloniai nudžiugino ir daug ką gerai darė. Bet pabaigoje nusisuko fortūną nuo jo, perėmė kamuolį, nubėgo, metą nesuta ranka. Tai kaip tai vis vaikas, toks šuolininkas, galvoju, kad dės iš viršaus. Bet džiugiuosi už jį. Kaip bendrai galima vertinti tą visą kampaniją Karaliaus Mindaugo taurėje, atrodo, na, tos rungtynės su Alitumi, minus 25 taškai, sugebėta sugrįžti, dabar su Klaipėda vėl tas pats iš minus 15. Tai, kad mes geriau žaidžiam dabar į pabaigą, mes dabar iš 5-4 rungtynės laimėjom. Nors ir su tais pačiais varžovais, ar ten Cibet, Dzūkija buvo, bet kad mes dabar tik tai susilipdom. Iškritę buvo žaidėjai, tos visos lygos tokios, tai iš pradžių net pralaimėjom Neptūno antrai komandai, kur ten tikrai sunku kažką padaryti, čia treniruoja, čia nebesitreniruoja, čia uždaryti, čia dar kažkas. Mūsų žaidėjai yra iš kitur atvykę. Aš galbūt esu toksai per daug griežtos tokios disciplinos, kad jeigu kaip sutarėm, taip darom, bet jie turi priprasti. O jeigu nėra to laiko, jeigu nesitreniruojam ir paskui kaip mes pralaimėjom, kodėl pralaimėjom Dzūkijai, 25 taškus nuvažiavom. Mes tiesiai po tos izoliacijos, 2 savaitės po izoliacijos atėjom į treniruotę, buvo kūčios. Per Kalėdą sportuojam, sekmadienį antrą Kalėdų dieną žaidžiam. Nu tai kaip tie vyrai, kaip vienas kitą ten supras. Ir dar to labiau sakau, atvyko tas Kasparas, viskas geras žmogus, bet reikia jį pritaikyti prie kitų žaidėjų. Tai to savitarpio supratimo, kai nėra, tai ir gaunas toks nenusakomas žaidimas. Ir dabar sakyčiau, kad jeigu pagerėjo, tai dar nereiškia, kad labai gerai, bet nors į tą pusę eina, jau kažkaip tai suprantam, ką jisai gali padaryti, ką mes vienas kitą daugiau suprantam, taip kad tai viskas ėjo labai banguotai, tokia gyvenimo situacija, toks gyvenimas eina žmonėm irgi trukdo gyventi tą pandemiją, taip pat ir krepšinį buvo, taip ir mes, nu ką, kaip yra, taip yra. Stengiamės išgyventi ir į geresnius laikus, į geresnį žaidimą. Nedžiugina, kad pralaimėjome prieš Šiaulius. Pralaimėjimo priežastis tiek gynyboje, tiek polime, ypač gynyboje irgi nesutvarkėm. Buvom kalbėjant, ko galim rizikuoti, ko ne, ir paleidom gynėjus, kur to ten neturėjo būti. Ir aišku, kaip visada, jie žaidė specifinį žaidimą su atšokimais didelių. Tas vėlgi vedė kažkiek iš to ritmo. Ir polime pastrigom. Momentais negalėjom iš vis užpulti, ar tai aišku slėgė tą nervinę įtampą, jautėsi iš tikrųjų ant žaidėjų, laisvi nepataiko. O ką darysi, tokios varžybos mes turim mokyti žaisti. Bus daug tokių mums ir tų šiemet. Klausim. Būtent antroje pusėje Šiauliai tokią savo gynybą primetė jums, pasikeitė tas žaidimas, labai daug tų tritaškių teko mesti. Jūs ir pats sakot.
kad ir kaip netų tritaškių, bet esmė tokia, kad daugiau norėjusi tos atsakomybės pas kai kurios žmonės, esmė yra tokia, kad jeigu tu laisvas, tu geriau mesk, negu kad ten kiš kažkur tą pasą. Tai jau prisimk ant savęs, kad ir prametė tą vieną, antrą, išmesk arba lysk iki galo, mes padarom geriau klaidą. Arba buvo momentas ant keturi taškai kažkokie, buvom sugalvoję, kad ten reikia į vidų užlaužti kažkur, bet mes vėlgi išmetinėjom, nors nebuvo to dvejinimo ir galima perlaužti varžybas, bet pritruko to tokio lyderiuko, galim sakyti šiandien. Antroje pusėje ta kova dėl atšokusių kamuolių, ypač polime, pagerėjo, kaip po pirmos pusės iš vis ne vieno kamuolio pamačio 14, tai irgi toks vienas iš turbūt momentų, kuris leido laimėti seriją. Nu, galima sakyti ir taip, bet sakau, mes su tais atkovotais, gal tik paskutinėse su Pasvaliu kažkiek problemų turėjom, bet mes nelabai turim tų problemų. Eina kovoje, stengiasi vyrai tikrai, bet net kovotose kamuoliuose yra problema. Neįsprendžiam polime reikalų. Nenaina kamuolys ten, kur reikia, neprisiema kai kas atsakomybės, gal sudreba ranka ir tiek. Gal čia kažkoks toks buvo momentas, kad ateina į rungtynes, žinot, žaidėjai žino, kad turi plus 15 tą rezervą, gal irgi tai toks meškos. Taip tik atrodo, iš tikrųjų į galvas neįlysi, bet mes daug apie tai šnekėjom ir šnekam ir tikrai nusiteikinėjom taip, kad mūsų komandai yra svarbu pergalės. Mes net nežiūrėjome tą rezultatą. Mes einam kiekvienas varžybas laimėti, o paskui, sakau, jau kai bus tenais tas minusas, tada ir skaičiuosim, tada darysim kažką kitką. Bet esmė, kad mes einam laimėti. Tokia mūsų nuostata. Galima sakyti, toks vienas iš sezono tikslų patekti į finalo ketvirtą įgyvendintas. Nu, kaip ir įgyvendintas. Nu, džiaugiamės, aišku, bet, sakau, mums dar reikia daug dirbti ir mes dirbsim tą linkmę. Mat, finalo ketvirtą matysim, kas mums išeis.